Sveiki visi Mokslo sriubos žiūrovai ir klausytojai, su jum Agnius ir dar vienas mūsų podcastas. Tik priminsiu, kad mūsų galite klausytis ir savo telefonuose, SoundCloud ir Spotify programėlėse. O šiandien su mumis yra žinomas visiems, manyčiau, gamtos fotografas Marius Čepulis. Sveiki, gyvi. Sveikas, Mariu. Sveikas. Malonu, kad užsukai pas mus irgi galbūt mokslo sriuba dažniausiai orientuota daugiau į tokius sunkiojo mokslo, sakykime, dalykus, bet šiandien irgi daugiau tokia tema apie gamtą irgi tikrai. Aš jau iškart noriu prieštarauti, biologija jau nesunkus mokslas, labą dieną. Gerai. Tai pirmiausia, galbūt esi vis tiek biologas, baigęs biologijos mokslus, tai irgi tinka mum kaip mokslininkas bus. Gerai. Tada pirmiausia, gal pradėsim nuo pačios, kaip sakyti, pradžios. Kaip atsirado tas susidomėjimas, galbūt mokslus, smalsumas tas mokslinis ir būtent ta gamtos pažinimo? Na, to mokslinio smalsumo labai nedaug buvo, kai tyrinėjai ten varlės visokias žarnas. Nu, įdomu iš ko sudaryti, kaip ir visi vaikai pradeda žaislus ardyti, aš gal ardžiau gyvus padarus labiau, gal vėlgi ne taip, kaip aš juos ardžiau, bet man labiau buvo įdomios paukščių rūšis, pradėjau domėtis paukščiais, paskui vabžiais, paskui viskuo, kas gyva, ta prasme, žinduoliais, žvėrim, ten žuvim ir ko tik tai nesidomėjau. Kodėl? Todėl, kad kaime gyvenau. Kai kaime gyveni, tu matai daug visokio aplink lakstančio, burzgiančio, skraidančio, tu iš karto įdomu, kas tai yra. Paskui atsiranda klausimas, kodėl tai yra, ir tada pradedi tyrinėti. Bet atrodo, nemažai vis tiek žmonių užaugę būna kaime, aš irgi pats nemažai vaikystės praleidau ten, bet ne visi tampa tokiais, sakykime, netgi fanatikais galbūt gamtos. Ne, nu tai man su manim labai viskas paprasta, man viena teta, kai aš ten dar ropojau ant žemės, dar negalėjau vaikščioti, aš pamačiau vieną kirmelę, aš ją pradėjau ją domėtis, ten visi rinko vietis, tai jinai man išpranašavo, kad aš būsiu biologas. Žinau, ir tokio paskatinimo užtektis. Ir jo, aš dar nelabai turėjau suprastą žodį biologas, bet jau vat, kažkaip tai taip ir įvyko. Ir kaip toliau ir mokykloje tęsiasi tas, tik tai biologija mokausi nieko daugiau? Iš tikrųjų, ir taip ir ne. Aš biologijai buvau visiškai žalias. Tai yra, kiek patokie sužinojau universitete, tai taip, aš biologijai mokykloje buvau visiškai žalias. Man nereikėjo mokytis mokykloje, nes aš pasakydavau latiniškai pavadinimus kelis, tu pasme, paukščių pavadinimus kelis ir man parašydavo ten penketą tais laikais ir aš būdavau laimingas, viskas, man nieko nereikėjo daryti. Mokytas sužavėtum. Jo, aš buvau neliečiamųjų sąraše, tas yra blogai, iš tikrųjų, aš nieko neišmokau. Tai jau, paskui universitete reikėjo labai smarkiai vytis ir iš tikrųjų dar daugiau reikėjo vytis jau po to gyvenime, va dabar aš dabar skaitau daug daugiau negu kad universitete skaičiau ir domiuosi daug daugiau negu kad bet kada, kada. Ir dar vienas dalykas, ką aš norėjau dabar sakyti apie biologijos mokslus mokykloje. Pamiršau, paskui gal prisiminsiu. O galbūt apie tos mokslus gal jie nebuvo tokie, kur jie sudomina, ta pati medžiaga, galbūt ta vis tiek, galbūt prisiminusi pačią mokyklo sistemą. Ta prasme, aš knygą skaičiau, tik tai biologinės. Man literatūros už tai nekentė manęs mokytoje ir gaudau už literatūrą dvejetus, todėl kad pagal sąrašą literatūros aš perskaičiau visas knygas, kur buvo kas nors apie gamtą. Bet jokios nebūdavo ten Anykščių šilelį skaičiau, bet ta prasme, Altorių šešėlinė. Man nebuvo įdomu. Man įdomu buvo viskas, kas susijęs su gamta. Iš kitos pusės, moksliškai aš labai giliai nekapščiau. Ir dabar vat reikia kapstyti daug giliau. Aišku, o nebuvo taip pačių ir studijų metu, tarkim, to galbūt ir nusivylimo kartais būna studijom, kurie išsirenka tam tikrą sritį ir visi po to galbūt nudreifuoja kažkokią kitą sritį ir tokio, kad tiesiog... Turėjau du kelius arba į architektūrą, nes toks biški prie meno, ir į biologiją. Tai pasirinkau biologiją ir aš laimingas ir čia mano geriausias pasirinkimas gyvenime. Universitetas Vilniaus, dabar reklamą padarysiu universitetui. Ta prasme, buvo pats geriausias dalykas, ką aš turėjau. Davė bendrą išsilavinimą. Ne vien biologijos. Būtent man biologijos buvo mažai. Iš universitete gavau mažai. Vėlgi daugiau čitinau. Bet
bendrą įsilavinimą iš tikrųjų davė tikrai gerą, už ką aš esu dėkingas, ir būsiu visą gyvenimą dėkingas. O pavykdavo tuos pačius biologijos, sakykime, mokslų dėstytojus sužavėtais paukščių pavadinimais, kaip mokyklų? Jau čia jau nebepasispardysi su jais. Ten jau reikėdavo daug daugiau sužinoti. Aišku, buvo mėgstamų dėstytojų, buvo nemėgstamų dėstytojų, ekologijos dėstytojas. Ką aš dabar daugiausia mokausi iš tikrųjų pats ekologijos ir žinau daug, man atrodo, dar daugiau uždėstytoje turbūt. Nu ne, nereikia tai pasikelt. Tai tada aš, man atrodo, iš penkto karto aš tik tai egzaminą išlaikiau. Mane prametinėjo, aš buvau pats blogiausias mokinys. O tada klausimas, kaip atsirado, kaip sakyti, ta kita veiklos dalis, fotografija? Kažkada irgi vaikystėje su broliu mes fotkindavom ir paskui vat, daugiau atsirado ne fotkinimas, ne fotografija pati, o fotografijos tas juodasis kambarys su raudonom lempom ir juostų ryškinimas, tai va ten buvo visas įdomumas. Ta pati fotografija, nu tai čia greitai prispaudai ir bėgiai į tą kambarį. Vėl greitai prispaudai ten visokių oškų, šunų, babučių kaime ir vėl greitai bėgi į tą kambarį ir žiūrėt, kaip vyksta tas veiksmas. Bet ta cheminė reakcija buvo daug įdomiau negu pati fotografija. Ir aš fotografuoju beveik 30 su kapeiko metų jau, gal daugiau, tai 20 metų aš nesupratau, ką aš dariau visiškai, o tik tai 10 metų žinau, ką darau. Tai ta atsirado, tas barjeras buvo tarp mėgėjiškos tikriausiai fotografijos ja, aš net, ir profesionalios? Ja, tiesiog spaudydavau ir viskas, žmonės sakydavo, kad fainai ir gerai, o aš net nesijaudindavau, kokia ten diafragma, aš iš viso nežinojau. Prieš 10 metų sužinojau, kas yra diafragma. Kas privertė pasigilinti į tą būtent fotografiją? Keli žmonės, Facebookas iš tikrųjų. Nes pradėjo komentuoti, sako, o kompozicija ne ta, sako, tu pasižiūrėk, kad tu diafragma kitokią nusatyti. Aš pradėjau googlinti, kas čia per daiktas diafragma yra, fotikose kažkokie tai. Tai paskui jau suradau, kas ten yra tie daiktai, kas per dalykai ir tada noras tobulėti, nes pamačiau kolegų nuotraukas, paukščių nuotraukas, kai daro iš tikrųjų labai geras ryškes ir supratau, kad šiaip savo fotkindamas, paspaudinamas auto programos, tu nieko nepadarysi. Ir tada jau vėl skaičiau viską, kas susiję su fotografija, iš interneto išknisau viską, ką tik tai įmanoma, perskaičiau ir išmokau. O tada kaip įdomu būtų sužinoti, kaip vyksta visas procesas, tarkim, nuo pasiruošimo, fotografijai, būtent važiavimo, ieškojimo plotų, geriausių vietų, pats procesas, kokia technika ir panašiai. O, čia labai ilgas klausimas būtų. Pirmiausia, reikėtų pradėti pasakoti prieš 10 metų, pradėjau fotografuoti, nes tas 10 metų patirtis yra vienas iš svarbiausių dalykų. Kai dabar aš turiu patirtį, va tokia kokia dabar, tai viskas yra labai paprasta. Atskiliuos žadintuvas 3.45, 3.50 aš sėdžiu mašinoje, 5 valandos kažkiek tai minučių aš sėdžiu miške ir jau klausau, 5 valandos 10 aš pasirinku kryptį, jau žinau, koks yra vėjas, žinau, kur saulė ir žinau, koks elnės dabar konkrečiai kur baubė ir aš žinau, kokio aš noriu kadro ir aš einu prie vieną elnių. Šiandien norėjau nufotkinti priešai saulę elnius, saulė kylant, ta prasme, kad būtų jūsų laitui. Aš žinau, kad ateis du patinai, jie tenai bus, baubs ir tada aš juos fotkinsiu. Aš juos nufotkinau, tada žinau, kad kirtavietėje sėdės kitas patinas, pas kurį aš vėl nueisiu, aš jį nufotkinsiu, jis manęs palauks. Ačiū Dievui, palaukė. Tada norėjau kitą patiną dar didesnį suvilioti, bet nepavyko suvilioti, nu, bet čia kada nors pavyks. Tai viskas. O kaip vyko? Čia, kai jau viską žinai. Bandymai tada. O bandymai tai kolegų pagalba, prašymai, ta prasme, pasakojimai. Aš mokiausi iš fotografų, iš kolegų, kurie žino dar 1000 kartų daugiau negu aš žinau. Tai jie man pasakodavo viską apie patį žvėrį, nes gamtos žvėrių fotografijai, pavyzdžiui, ne fotografija yra esmė, o žvėrių elgsena. O apie žvėrių elgseną nėra jokios literatūros. Nemoko, nei universitetuose, nei mokykloje, niekur nėra. Ta prasme, ten moko odegos ilgis 15 cm, kiaušidžių dydis toks, nu vienu žodžiu. Visiškai nereikalinga informacija. O žmonėm, man irgi tai nelabai yra įdomu. Tai įdomu kokiam veterinaram galbūt. Ne? O man apie elgseną sužinoti kažką, tai nėra kur. Bembė vaikai yra geriausia iš tikrųjų žvėrių elgsenos knyga, iki šiol parašyta, amžiaus pradžioj. Tai viskas, ką mes turim.
tai viską, ką tu gali gauti, tai yra iš patirties. Tai vadinasi, iš kolegų, iš fotografų žvėrių, arba iš miškininkų, iš medžiotojų, iš, va, tu renki visą tą informaciją daug, daug metų, ir tada tu jau kažkiek tai susikaupi ir tu jau žinai, kaip elgsis, ką darys, kur ieškoti, kokia jų yra gyvensena tų žvėrių, kaip jie reaguoja į žmogų, kaip jie reaguoja į gamtos sąlygas, į oro sąlygas, ir jis krūva dalykų. Tai būtina, kaip sakyti, prie kiekvieną kadrą norint išgauti kažkokio gyvūno, reikia būtent atlikti tą programą būtent šitam gyvūnui. Taip, kitaip tai yra tik tai visiškai atsitiktinumas, tu galėjai iš miško, į mišką vaikščioti ir nu, kad tu padarysi gerą kadrą, yra šansų labai labai mažai. O kai tu žinai, ko tu nori, ir jeigu tau pasiseks, nes sėkmė yra vienas iš svarbiausių dalykų. Jeigu šiandien, pavyzdžiui, man nebūtų pasisekę, būtų tos elnius kas nors išbaidęs, jie būtų neatėję ir taip toliau, tai aš nieko nebūčiau padaręs. Tai vat jeigu tau pasiseks, tu padarysi. O kiek tų nesėkmių būna? Nes vis tiek gamta neprognozuojama, nuo tavęs niekas nepriklauso, tu tiesiog lauki ir tikiesi, kad pasirodys tai. Tai labai gyvūnas. Paprastai. Šiaip paskaičiuoju, kad maždaug aš 30% turiu sėkmės atveju. O vat su elniais, tai 5 dienas važinėjau. Kiekvieną rytą, 5, ta prasme, keliuosi 3, važiuoju ir nesekas. Ir vat 5 diena man kaip pasisekė. Pagaliau. Paprastai būna 3 diena, 4 diena. Kuo elniai tada tokie ypatingi galbūt? Ne, čia ne elniai, tiesiog nesiseka. Nesutampa oro sąlygos, nesutampa aplinkybės, juos išbaido, medžioja, ten krūva dalykų, gali neateiti dar dėl kažko tai. Nuo tavęs labai mažai kas priklauso. Aišku, kai tu daugiau žinai, kai tu esi labiau patyręs, tu gali kažkiek tai tą vat, sėkmės faktorių truputėlį reguliuoti. Pasirinkti bet, tam tikrą jo, vietą. Jo, iš tikrųjų, tai dar aš turiu vieną tokį minusą. Aš negaliu būti miške labai daug. Kai anksčiau būdavo miške 3 dienas per savaitę, 4 dienas per savaitę, tada, nu, elnių ruja nesiskaito. Tada tu žinai mišką, tu jauti mišką. Tai yra tas pats, kai tu moki plaukti, skaitosi, kai tu pajauti vandenį. Ne? Yra tas jausmas, vandens pajautimas. Tai lygiai tas pats yra miško pajautimas. Kai tu pajauti mišką, tu tada viską žinai. Čia nėra kažkokia ten om ir dar kokie tai dalykai. Tu tiesiog jauti, kur žinai, ir žinai, kur tie žvėris gyvena, kur jie vaikšto, kur yra jų takai, kur jų maitinimosi vietos, kur jų pogulio vietos ir taip toliau. Ir tada yra viskas labai lengva. Bet jeigu tu atvažiuoji kas 2, kas 3 diena, kas 4, aš iš viso beveik 2 mėnesius nebuvau tam miške, nu, tai tu turi pirmą žvalgybą daryti. Vat už tai tos 4 dienos ir gausi, kad tu turi daryti žvalgybą, tu turi žiūrėti vėl viską iš naujo, suprasti, nes viskas keičiasi. Kiek įvairiausios technikos reikia, nes manau tikrai neužtenka tik vieno fotoaparato ir išeiti su džinsais į mišką. Ne, su džinsais būtų gal negerai, nes jie iš karto būtų šlapi, ypač dabar. Tai viena apranga turi būti tinkama. Tai yra miška, pavyzdžiui, patys geriausi batai yra guminiai batai ir mano guminiai batai yra iki pat užpakalio, ta prasme ilgi. Tai čia šiaip žmonėm, kurie bijo erkių, tai vat nenori, jeigu nenorit, kad erkė sirptųsi, tai užsidėkit tokius batus ir be šansų, jokia erkė niekada neįsisirps. Aš čia dariau bandymą. Išėjau su tapkiam, basutėm. Išėjau ir praėjau beveik 20 km, tai 8 erkės vieno blauzdų nusisegiau. Su botais iš viso jokias erkės nesiseka. Kaip nenori vaikščioti, jos tiesiog neužlipa, jos nukrenta. Tai vat, batai turi būti, nes ir šlapia rytais, ir tau klūpėti reikia labai daug ir taip toliau. Tai kelnės atitinkamos, šiltos, dabar tie marškinėliai visiškai nesvarbu kokie, nes nešalta. Aš tiesiog su vienais marškinėliais būnu. Ir maskuotis, kurios susimaskuoji, kad tu truputėlį nebūtum toks ryškus aplinkoje, ten sukė su lapais tos maskuotis ir taip toliau. Kad tavo veido vėlgi nesimatytų, būtų gerai, kad būtų pirštinės, nes arba pirštinės, arba neliesti augalų, nes tu palieki savo kvapą. Rankos palieka didžiausią kvapą. Batai nepalieka beveik kvapo, arba žvėris jo mažiau baidosi. Žvėris, tu matai, kai ateina žvėris, pauodžia tavo taką ir toliau eina. Kartais pasibaido, kartais, bet ne taip smarkiai. Bet jeigu jau žodžia, kad tu lėtėjai su rankom kažką, tai baidosi daug smarkiau. Tai pirštinės arba neliesti nieko, aš dažniausiai vaikštų rankas susikišęs į kišenes. Ir kas dar?
Nu ir technika, fotoaparatas. Jeigu tu fotografuoji žvėris, yra viena. Jeigu tu fotografuoji paukščius, reikia truputėlį kitaip. Tai su žvėrim tiesiog užsimeti fotoaparatą ant pečių, yra viena kojas, toks, kad lengviau būtų, ne kad lengviau, kad stabiliau būtų, kai fotografuoji blogesnėm sąlygom, prisuktas prie fotoaparato ir viskas. Fotoaparatas, objektyvas ilgesnis, pas mane yra 300 mm, bet ten gaunasi, kadangi matrica yra truputėlį kitokia, tai gaunasi beveik 600, nebeveiko tikrai 600. Paukščiams fotografuoti reikia statyti slėptuvę. Tai tu turi ateiti iš anksto, pasižiūrėti vietą, statyti slėptuvę, nes paukščiai bijo judesio. Ir ten jų įvairiausių tipų aš esu prisigalvojęs ir matė turbūt žmonės, kaip aš ten arkliu apsimetęs lakstau po laukus. Feilas didžiausias buvo, na, gulbė apsimetęs plaukiau, viena iš geriausių slėptuvių, tiesiog pasidariau gulbę slėptuvę. O šiaip dažniausiai tu daraisi kažkoje žolėje gulinčią slėptuvę, gulimą, ta prasme atsiguli, ten užmaskuoji, kur nors, kad nesimatytų tavęs šešėlyje ir tada jau arba lauki, kol paukščiai atskris, arba juos prisivilioji maistu, kokius nerealius, pavyzdžiui, arba kranklius. Viskas. Vis tiek tada klausimas, fotografijų vis tiek padaroma yra daug. Labai. Ir kiek iš jų yra vertos dėmesio ar tolimesnio darbo su jomis? Labai paprastai. Kadangi gamtoj tu niekada nežinai, kas įvyks, tai tu stengiasi padaryti kuo daugiau kadrų. Tokia taisyklė yra. Tu darai kadrų daug. Nors mano fotikas fotkina iki 60 kadrų per sekundę. Aišku, aš nedarau dažniausiai, jeigu ten paukštis kyla tuo momentu, tu gali daryti tą funkciją. Bet šiaip apie 15 kadrų per sekundę fotografuoju ir stengiuosi padaryti kuo daugiau kadrų, kiek įmanoma. Nu, jeigu ten žiūri stovi pusę valandos vieno vietoje nekvepuoja, nu, tai aišku, ten padarai porą ir ramu. Bet jeigu vyksta veiksmas, tai darai kuo daugiau kadrų. Ir iš tikrųjų, tu jau iš karto žinai, koks kadras bus geriausias. Tu jau padaręs jo metu darydamas, tai jau žinai, kuris geriausias. Tu dažniausiai jį išsisaugai, paskui šiandien aš padariau gal 400 kadrų. Iš jų rodysiu 5 turbūt. Gal. Gal vieną kitą ateičiai pasilaikysiu. Iš viso išsaugosiu kokį 10. Plus kitus laukų. O tie kadrai būtent su jais po to reikia ganėtinai daug darbo, kažkokio apdorojimo? Priklauso nuo kadro. Iš tikrųjų, kartais reikia, kartais nereikia, bet pagrindinis apdorojimas, sutvarkymas yra būtinas, privalomas. Ten aš su Lightroom'u dirbu dažniausiai. Tai jeigu reikia šviesą pareguliuoti, jeigu reikia paryškinti objektą ir jeigu reikia, taip prasme, paryškinti objektą ir sušvelninti foną, pablūrinti, vadinam, tai čia privalomi dalykai. Tada išryškėja objektas, tada ir nuotrauka gražesnė atrodo. Nes kartą turėjom irgi pas mus pokalbėje buvo astro fotografijas darantis žmogus, kuris žvaigždynus Artūras... Artūras Medvėdė. Ja, mūsų kolega. Kolega, mesgi priklausom taip pačiai gaujai. Tai, tai jisai, kaip jis reiškia, sako, kad būtent nufotografavus, parsinešus viską namo, tada darbas prasideda. Pas jį tikrai taip. O čia šiek tiek kitaip. Čia daug greičiau viską padarai, aš nuotrauką sutvarkau per porą minučių. Pas jį ten yra valandų valandos paros sėdėjimo ir vien tik tai, kol surindina tos failus. Oi, ten... Man šiaušiasi plaukai. O tada vis tiek, manau, toks užsiėmimas reikalauja daug kantrybės, susikaupimo, laukti būtent to geriausio kadro. Kažkiek reikia kantrybės. Gal išlaukti to momento, tai dažnai miške tu suabejoji savo to veiksmais. O, nu dabar va, jau reikia eiti. Jau palaukiau 2 valandas, nu tikrai, jau reikia eiti. Ir tu vat pakyli ir tuo momentu atsiranda kažkas tai. Ir tu viską išbaidai. Arba ten vat nepavyksta. Tai kai jau palauki kažkiek tai daug, tai dar reikia palaukti pusvalandį ir tada yra tikimybė, kad kažkas tai pavyks. Bet šiaip kantrybė... Nu, kažkiek jos reikia. Man jinai yra realiai paskutiniai vietoje. Aš pasiimu, žaidžiu visokius žaidimus, ten, jeigu ten su... O dabar zombių žaidimą baigiau, viską laimėjau, ką tik įmanoma. O tekia kada praleisti kažkokį kadrą
dėl, tarkim, žaidimų tų ar... Kai slėptuviai sėdi, nebent, nes kai miškėtai dažniausiai nežaidi, ten vis tiek stebi aplinką, ten daug įdomiau viskas vyksta negu tie žaidimai. Bet kai sėdi slėptuviai, ten žiemą, pavyzdžiui, kokią visą savaitę ir niekas nesikeičia aplinkui. Turime visą dieną, kiekvieną dieną sėdi nuo 7 ryto iki 4 vakaro ir niekas neskrenda ir nėra ką veikti. Tai tada vat ir žaidi. Kartais praleidi. Nes tu slėptuviai, kai sėdi, tu nematai aplinkos. Tu matai aplinką per labai siaurą tarpelį ir ten specialiai reikia pasižiūrėti per jį. Tai čia yra problema tik tai tame. Tai slėptuvė būna tiesiog vienas matymo laukas siauras? Dažniausiai labai nedidelis matymo laukas, ir nes kad tau veido nesimatytų, kad neprasišviestų, ypač jeigu bailesnius paukščius fotografuoji. Tai jeigu tu prie pat prisikiši, tu gali matyti daugiau. Mhm. Čia nuo slėptuvės priklauso. Bet ir realiai matymo lauką, bet realiai gali kažkas vykti visai kitų. Jo, dažniausiai visiškai šalia būna. Dažniausiai būna lapė visai neseniai, va ten aš jau fotkino ir realius, ir lapė, ir lapė man šone visiškai šalia manęs. Viską ten graužė ir įsidirbinėjo, su realiais mušėsi turbūt. Aš tik tai girdžiu, bet nieko negaliu padaryti. Ir vat už vakar elnį fotkinau. Išėjo gražus patinas tiesiai priešais mane, aš jau nebegaliu įdėti, aš tiesiog jį susikoncentravęs ir girdžiu, kaip ateina iš šono, tiesiai prie manęs iš šono ateina jaunas, nu, pagal garsą turbūt. Ir aš negaliu nei galvos pasukti. Girdžiu, kaip jisai uodžia mane, girdžiu, kaip jisai gasta ir kaip pabėga. Bet aš negalėjau net sujudinti galvos, nes būčiau išbaidęs tą, kurį fotkinu. O tekė kažkokiu tai susidurt su gyvūnais, kuriozinių situacijų? Nu, tai viena iš tų, šiaip tai gyvūnai niekada nėra manęs užpuolę, bet vienintelis atvejis buvo, kai tas pats elnis buvo sumaišęs mane su elniu ir pagalvojo, kad aš esu elnis, nes aš sukėliau triukšmą naktį, o jis nematė, kas ten yra, ir dar subūbė jo konkurentas, nu mane pakišo. Realiai, jis tada atbėgo man duoti galvą ir aš vos spėjau atšokti. Manė, tai, kad tas kitas patinas. Jo, tiesiog aš esu patinas. Tai jis ten šoko faktiškai ant manęs, aš spėjau pabėgti. Ar mano batai ten buvo pasidėti, nes aš bridau prieš tai per griovį. Tai sušoko tiesiai ant tų batų. Ir paskui žuodė, aišku, ir pabėgo. Dvokos nuo mano batų geras yra. O kitas buvo realis ant užpakalį buvo atsitūpęs. Nes galvojo, kad aš esu kupstas. Aš buvau salelėje į smėlio aukščiausias kupstas, o jis mėgstant aukštesnių tūptis, tai va, tiesiai ant užpakalį atsitūpė ir ten pradėjo man masažą daryti. Fainas jausmas. Nieko baisaus ten nebuvo tiesiog. Patupėjo, pamaigė ir paskui nuskrido jau prie masalo. O kaip būtent irgi paminėjot masalus, kaip prisiaukint pavyksta tuos gyvūnus prisišaukti? Tai, nu, žvėrių ten visokių tai neprisiaukinsi masalais labai smarkiai. O paukščius tai labai lengva. Tu prasme, mėsos visokios, nu, plėšriuosius turiu menį, tai mėsos tai visokios... Anksčiau rinkdavau nuo kelio lavonus gyvūnų. Dabar nebegali turėti duoti medžiotojams, tai susirinki visokius kačiukus, šuniukus, mašiną ir tada nuvežė mišką, tada ir pašeri paukščius, kurie tada atskrenda, nes kitaip jų neprisiviliosi. Realiam žuvį dažniausiai duodi. O realių daug susitelkia vienoje vietoje? Visai būna daugiausia pas mane yra buvę 8. 9, būna iki 30. Ir jie dažniausiai kovoja? Ir kovoja, ir mušasi, ir pešasi visą laiką beveik. Ant vaizdų tikrai galima gerų pamatyti. Tai kartais vien dėl to jau tu realio superfotkinės jau kiek nenori, ten jau kažko naujo nepadarysi. Aišku, tų momentų įdomių tai visada padarysi. Tik tai vat, reikia, kad pasisektų, kad jie atsitiktų. Tai, bet pačio kadro kažkokio tai kitokio, tai net nelabai. Tu tiesiog lauki tada jau to momento. Ypatingos, šviesos ypatingos. O yra kažkokių, manau, per tiek metų vis tiek veiklos daug yra kadrų, kažkokių pasiekimų, kurie buvo būtent tokio kadro norėta. Ar dar yra kažkokių tai kadrų, kurių niekaip nepavyksta pagauti? Ne, tai daugybė yra kadrų, aš neįsivaizduoju, aš turbūt, jeigu reikėtų sakyti, ar daugiau padaręs, ar dar daugiau noriu padaryti, tai daugiau noriu padaryti. Aš labai mažai esu padaręs. Nu, fotografai yra tokie rasė, kuri niekada nebus patenkinti. Niekada. Blogiau negu merginos. Turusime, visada kažko tai norės. Jeigu jau fotografas yra patenkintas kadru, jis nebėra fotografas, jis kabina fotoaparatą ant sienos ir viso gero. Tai tu negali būti patenkintas. Net geriausia kadra jau padarai.
Aš norėčiau, kad akies rainelė būtų truputį pakreipta į kitą foną. Iki tokių smulkmenų, ne? Visaip ten būna. O kokį, tarkim, gyvūną maloniausiai, įdomiausiai fotografuot? Ar kuris pats mėgstamiausias? Na, turbūt nuo sezono priklauso. Dabar mėgstamiausia elniai ir briedžiai. Iš paukščių, aišku, visada ereliai ir krankliai. Bet kaip nuotaika, iš tikrųjų, nėra kažkokio tai vat, mėgstamiausio, kažkokio tai, kurio ten visada malonu jos fotografuoti. Iš tikrųjų, bet kurį gyvūną, jeigu jis nebijo ir fotografuojasi, ir, arba nu, nemato tavęs ir fotografuojasi, visada yra malonu fotografuoti. Ir vėlgi, fotografijoje ne pats gyvūnas yra svarbiausias, o sąlygos. Tai tu dabar vat, jau esi tokiam lygiai, kai tu jau nebeieškai pačio gyvūno, o tu ieškai tam tikrus fono, tam tikro fono, tam tikros šviesos ir vat tose vietose nori nufotografuoti tą gyvūną. Jau darbas truputėlį vyksta kitaip. Pradžioje tu gaudai ten gyvūnus, medžioji jos lakstai visur ir taip toliau, ir nesvarbu, kurie yra. Dabar tu nori, kad ta nuotrauka iš tikrųjų gražiai atrodytų. Svarbiausias dalykas yra šviesa, fonas ir jau paskui tik tai objektas pats. Tai vat tos tris turi sukišti vieną vietą. Įdomu dar būtų sužinot nuomonę apie tai, kaip žmonės, tarkim, šiais laikais tas santykis su gamta, koks jis yra, atrodo lyg žmonės ir nutolę nuo gamtos, ne taip ją pažįsta, kaip tą susidomėjimą galbūt atgaivinti. Aš manau, kad jie yra pakankamai susidomėję ir dabar gal netgi stebiu kažkokį tai domėjimosi atgimimą. Dėl žinių taip žmonės žino mažai, nes biologijos mokėsi mažai, kaip ir aš. Bet noriu žinoti, kai išlankau mokyklas, tai stebiu, kad kai kurie vaikai žino daugiau negu aš. Tie, kurie domės iš tikrųjų. Iš tikrųjų labai daug žino, nes tu žiūri juos, akis tokios išplėstos ir nesupranti, iš kurie tie gali žinoti. Bet čia yra vienetai. Dauguma nežino. Ir ateityje, kadangi mūsų tokia vat, švietimo sistema labai faina, biologijos mokytojai bus paskutiniai vietoj, tai toj vietoj pas mus po kelių metų bus visiškas štilius. Mes nelabai ką nusimanysim biologijai. Ir bendrai atrodo žmonės ten daugiausiai sukoncentravę savo gyvenimus mieste. Tiesiog dažniausiai išvažiuoja, jeigu sako, važiuoju į gamtą, tai dažniausiai reiškia prie ežero su draugais, o ne tiesiog į mišką kelias valandas pasėdėti. Ne, įvairių žmonių yra. Yra, kuriem patinka vaikščyti po mišką, bet vėlgi, žinoma, tai yra mažuma, kuriem patinka šiaip savo vaikštinėti po mišką ir tiesiog klausytis, uosti, nes žmonės nepanaudoja tų juslių. Dažniausiai vadovaujasi akim. O kad nosį turi, kad ausis turi, labai retai kas panaudoja, nes tada būtų pilnas miško pajautimas. Daug daugiau galima išgirsti, pamatyti, užuosti. Bet vėlgi tu turi tą žinoti. Kad tu vaikštai po mišką nieko nežinodamas, kaip vaikštai, kaip paklas vaikščiotum. Jeigu tu žinai jau viską, nu, arba didžiąją dalį, visiškai kitoks miškas, visiškai kitoks vaizdas ir visiškai kitoks supratimas. Bet nu, tam reikia mokytis. Čia kaip aš, nes aš stengiuosi kartais vis išeiti su kuprinė ant pečių, tiesiog į mišką, apsukti kokį 20 km aplinkui tą kelias, bet mano žinios iš tolo nėra to miško pažinimo. Ir tekia irgi sutikti ir ten keletą stirnų ir tiesiog pamatau gyvūną ir sustingstu, nes nežinau, ką daryti. Ar aš turėčiau kažkaip sėlint, ar aš turėčiau tiesiog nusisukti. Jeigu nori valgyti, reikia sėlinti. Jeigu nenori valgyti, galima ir nesėlinti. Ne, pamačius gyvūną nieko nereikia daryti, reikia tiesiog džiaugtis jo buvimu ir kad jį matai. Mes klausė, ką daryti pamačius vilką, ką daryti pamačius mešką. Šokti iš laimės šokinėti ir džiaugtis, nes nu, labai retai kam pavyksta tai pamatyti. Ir visiškai nereikia tų gyvūnų bijoti. Nu, visada jo, reikia... Klausimas, ar tie gyvūnai Lietuvoje pavojingi? Yra pavojingi. Visada reikia turėti sveiką protą. Visada reikia stebėti gyvūną ausis ir žiūrėti, ką jisai joms sako. Ausis suglaustos atgal, be 5 sekundžių gauni iš kanopos į galvą. Tai, nes tai yra agresijos ženklas jau iš karto, kad žvėris jau puls. Tai nereikia prisileisti iki šito. Jeigu gyvūnas artėja prie tavęs, tai nėra gerai.
Tarsime, nereikia iš karto pult selfintis ir bučiuoti su juo. Tai yra kaip tik tai blogai. Gyvūnas, sveikas gyvūnas, turi bijoti žmogaus. Tai yra normali jo reakcija. Nu, mes juos išmokėm bijoti per kelis milijonus metų. Tai jie mūsų turi bijoti. Ir jie turi bėgti nuo mūsų. Nu, arba bent jau trauktis. Jeigu artėja artyn, tada reikia pačiam trauktis ir stengtis nelysti kontaktą, nes gali sirgti, gali būti sužeistas, gali visai būti. Ir tai va, tos dalykus reikia žinoti. Niekada nelysti prie briedžio su briedžiuku. Prie vilkų, ne, aišku, vilkų nepamatysi. Tai čia jau kitas atvejs. Lūšis visiškai žmogų nereaguoja. Meška, jeigu išlys, pasirodys, tai pasirodys. Bet jeigu nenorės pasirodyti gyvenime, jos nepamatysi. Ir vėlgi, pas mūsų meškos nėra pavojingos, jos turi ką valgyti ir jiem tas žmogus visai neįdomus. Ar mūsų Lietuvos ta gamta ir tie miško turtai yra... Nes daug kas sako, kad tai yra galbūt ne tiek daug, kiek egzotiškose šalyse, ten žirafos bėgioja, liūtai ir panašiai, o mes čia, nu gerai, šernas, zuikis, lapė. Nu, stumbras vienas iš tokių jau galingesnių galbūt gyvūnų. Penketuką patektų. Mūsų įvairovė pakankamai yra didelė, kaip vidutiniam platumom. Vėlgi reikia žinoti, kad mes nesame Afrika. Turėsime, mes nesame to gružų miškai, kurio įvairovė yra pati didžiausia. Bet kaip vidutiniam platumom, pas mus yra pakankamai didelė įvairovė tiek paukščių, tiek žvėrių. Nu, ten paukščių mes beveik 400 rūšių turim, žvėrių turim apie 70. Aišku, didžioji dalis visokios pelės ir šikšnosparniai. Bet vis tiek. Ir tų žvėrių yra pakankamai daug. Taip prasme, juos galima pamatyti, bet kada, važiuojant su mašina, aišku, jeigu ten anksčiau rytais vakarais važinėjate, būtent tada. Ir paukščių galima prisižiūrėti, nuvažiuoti deltą, vieną iš geriausių vietų, kur galima juos stebėti, arba ten Ventės ragas, arba Žuvintas, kur iš tikrųjų dabar vat, gervės žiūrėti yra fantastiškas. Vaizdų yra pilna, ir tų paukščių yra spalvotų visokių, ir nespalvotų, ir nebūtina tos tropikus važiuoti. Tai visą tai pamatytų. Norit kolibrį pasižiūrėti, drugelį pasižiūri, pavyzdžiui, kaip skraido koks nors sfinksas ir va, tau kolibris. O tekia galbūt fotografuoti kur nors svečiose šalyse? Tekia. Ir vėl važiuosiu į visokias svečias šalis, bet tokio džiaugsmo fotografuoti ten nėra. Smagu, bet netoks džiaugsmas, kaip va čia pas save, nes vis tiek savo šalyje daug įdomiau, nes netgi ir va, visokius fotkinam gamtos reiškinius. Jeigu tas gamtos reiškinys už Lietuvos sienos jau nebe taip įdomu. Ten, nu, jeigu būtų ten koks nors baisiai retas gamtos reiškinys, taip, važiuotum, bet jau vis tiek būtų ne Lietuvoj, jau ne tas. Bet ir Kubai, ir kitose šalyse anksčiau nardydavau labai daug, taip po vandenius išplaukėjęs labai daug vandenynų. Jūrų tai yra, ne vandenynų. Ten irgi daug prifotografavęs. Ir įdomu, man irgi teko porą kartų lankytis Afrikoje, safariuose. Ir ten iš karto įspūdis yra, kad tu esi svečiuose. Ir manau, ir miškuose Lietuvos būnant, kartais, kai sutinki kokius nors gyvūnus, tu iš karto pasijauti svečias. Ir tada galvoju, kad tavo namai yra tik tai tavo miestas, aplinkui keliai, mašinas, kur važiuoji. O visa kita yra daugiau, mažiau nepažinta mūsų visuomeniai, sakykime. Ir tai tu tiesiog esi svečias, kuris gali pasigerėtais gyvūnais, galbūt kažkiek juos pažinti. Bet tai yra, atrodo, šiam pasaulyje mūsų dabar yra visai skirtingi ganėtinai dalykai. Ta laukinė gamta ir mūsų tiesiog civilizacija, sakykime. Tai. Tai taip ir yra. Mes atsiskyrę nuo gamtos, mes ją... nugalėja kažkiek, tai nu, nepilnai, gal ten dar virusai parodys, ką gali su bakterijom po kiek laiko, bet iš principo mes tą atranką natūralią esam truputėlį apėję. Mes ten turim priešnodžių jai, tai yra visokie vaistai ir taip toliau. Tai mūsų taip neveikia kaip gyvosios gamtos. Tai realiai mes turim savo namus pasistatę, savo urvus ir ten mes gyvenam, o gamtoj iš tikrųjų mes turėtume melktis, vat, kaip sakėt, kaip svečiuosi. Būtent kaip svečiuosi. Ramiai, gražiai, laiku išeiti. O kokia nuomonė, tarkim, kaip gamtos mylėtojo apie, tarkim, zoologijos sodus, apie galbūt net cirkus, kur... Ne, cirkai, tai iš viso nesąmonė. Tai prasme, cirkai yra atgyvena, kurie jau seniai turėjo išnykti ir aš nesuprantu, kodėl dar su jais atskinasi. Nu, jau nebe atsitaskina, jau liktai yra įstatymas.
kad jų nebebus galima gyvūnų ten išnaudoti. Aš ten suprantu, kai tu žaidi su šunim ir katėm, kuriem iš tikrųjų patinka žaisti ir vaidinti, ir jeigu jie yra tinkamai dresuojami, aišku, ten nesu elektra ir dar su ne kažkuo, tai ne. Tai yra tokių gyvūnų ir ten man nelabai būtų didelio skirtumo, ar ten tigras būtų, ar toksai, ar šuo, ar katė, bet ne tam yra jie skirti. Ne? Tai cirkų neturi būti, o zoologijos sodai yra reikalingi vien dėl to, kad tai yra nereali edukacinė priemonė. Vėlgi, jie neturėtų būti tokie zoologijos sodai, kurie yra, sakykime, nu, kaip Kauno zoologijos sodas. Ne? Tarsime, Kauno zoologijos sodas būtų visiškai nieko zoologijos sodas, jeigu jį pertvarkytų. Padarytų mažiau narvų, padarytų didesnius plotus, paimtų gyvūnus bent jau tie, kurie gyvena pas mus, nereikia ten tų Afrikų visokių ir taip toliau dramblių. Visi matė tą dramblį. Stumbro nelabai kas yra matę, nors Kaune yra keli stumbrai, bet jeigu jie gyventų dideliam plotė, būtų visiškai kitas vaizdas. Tai, nu, tokie kaip ir žvėrinčius, pavyzdžiui, ne? Bet jie būtų daug, daug didesni, du didesni plotai, atviri tie plotai, ne tvoros, o padaryta, kaip, pavyzdžiui, Berlyno zoologijos sodė, kur tu eini ir tu nesijauti, kad jie žvėris ten uždaryti. Tie žvėris visi, kurie yra zoologijos sodose, jie nėra paimti iš gamtos, kaip ten kas galvoja, ten juos, dai, paleiskime laisvę. Paleidė į laisvę, jie visi nudvėstų per kelias sekundės. Nei jie valgyt susirastų, nei jie išgyventų, nei susirktų ir numirtų ir viskas, ir baigtųsi. Tai nėra kažkoks gyvūnų kankinimas. Gyvūnų kankinimas, kai vėlgi jiems sąlygos yra blogos sudarytos, tada yra blogai. Bet tai yra didžiulė edukacijos priemonė. Žmonės neturi sąlygų pamatytų gyvūnų, neturi sąlygų sužinoti apie juos, bet to visi zoologijos sodai dabar eina būtent į tai, kad parodo ne vien tik tai tą gyvūną ir apie jį papasako, bet apie visą ekosistemą, kuo jis susijusi, kaip tas gyvūnas padeda, kaip jis ten gyvena, kokie yra ryšiai ir taip toliau. Tik tai žmonės dažniausiai ten neskaito. Nuėjus į zoologijos sodą, tu gali išmokti visą zoologijos kursą, jeigu zoologijos sodas geras yra iš tikrųjų. Ir ten viskas yra parašyta, kaip kas ką daro. Dažniausiai žmonės neatsitokėlės. Dažniausiai, na, jo, aš pasena. Noriu pamatyti žirafą, noriu pamatyti dramblį, noriu pamatyti tą, nusifotkinti ir viskas ir viso gero. Į internetą įsidėti. Jo, ir to ir baigėsi. Ir aišku, zoologijos sodai dalyvauja visokiose programuose, kaip ir mūsiškis, pavyzdžiui, gelbėja vežlius arba bando atstatyti mūsų vežlių populiacijas balinių ir taip apokų ir taip toliau. Tai galų gale paskutiniai gyvūnai, kurie gyvena dar, kuriuos dar galima pamatyti, išmirštantis irgi yra zoologijos sodas. O tai galbūt apie populiacijos mažėjimus, ar jaučiasi galbūt per tiek metų būnant miške, ar jaučiasi kažkokie tai drastiški pasikeitimai? Jo, daugiau žvėrių. Vienų daugėja, kitų mažėja. Ne, visų pirma, tai yra labai smarkus pokytis dėl klimato šiltėjimo. Tai daugybė atsirado visokiausių svetimžemių rūšių. Paukščių rūšių padaugėjo Lietuvoj per, bijau dabar sumeluoti, per, aš žinau, kai buvau mažas, tai buvo pas mus 300 rūšių. Dabar yra 400. Per paskutinius, man atrodo, 5 metus bent 20 rūšių atsirado. Traukiasi, visi eina iš pietų į šiaurę. Vieni paukščiai skrenda daugiau iš šiaurė, kiti daugiau iš pietų ateina pas mus, vabžiai visokie, maldininkas, pavyzdžiui. Anksčiau tik tai svajonė buvo pamatyti maldininko, dabar jie jau Lietuvoje veisėsi, dauginasi, ne? Tai varai visokie, vapsvavoris ir taip toliau, ten vabžių daugybė jau yra. Šakalas jau stebėtas ir užregistruotas Lietuvoje, tai į tą pusę keičiasi dėl žvėrių kiekių ir paukščių kiekių. Paukščių mažėja. Ir būtent mažėja atvirų vietų paukščių, nes agro visi šitie dalykai, ūkiai mažina labai smarkiai tą įvairovę, nes yra mono pasėliai, ta prasme, pasėta ten viena rūšis, ten negyvena jokie vabžiai, jie nupurškiami ten pastovi ir taip toliau, taip toliau. Vien žodžiu, didžiuliai laukai, kur yra, nėra jokios biologinės įvairovės, iškertami visi tie tarpai tarp laukų, visi krūmynai, nebeturi žvėrius, kur paukščiai pasislėpti ir tiesiog nyksta. Ir dabar laukai tuštėja labai smarkiai. Tai atvirų vietų paukščių ir žvėrių mažėja pakankamai smarkiai. Miškuose, vat sako, kerta miškus ir už tai mažėja žvėrių. Nevelnio, miškų daugėja. Kuo daugiau kerta, to miškų, žvėrių bus daugiau. Turiu menį kanopinius. Nes jiem tada yra daug didesnė, geresnė mitybinė bazė. Jiem yra jaunolynai, elniam esti tada
tuos visokias atžalas ir taip toliau, jie lengviau išgyvena žiemą, daugiau atsiveda vaikų ir taip toliau, taip toliau, ir jie daug geriau gyvena. Elniai, stirnos, danieliai, briedžiai. Tai vėlgi miškininkai verkia, kad tų žvėrių yra per daug, bet kuo daugiau kerta, tuo daugiau tų žvėrių atsiranda ir viskas. Gal pas mus per mažai plėšrūnų? Taip, pas mus yra per mažai plėšrūnų, bet per mažai plėšrūnų, tai dėl kad ir miškų yra per mažai. Čia va toks va, nu, žmogus yra sudarkęs tą pusiausvyrą ir čia taip lengvai jos neatstatysi. Tai viena iš priežasčių, kodėl reikalinga medžioklė iš tikrųjų. Todėl kad tos pusiausvyros tie jau žvėris neatstatysi, jie tiesiog negali gyventi tą mažam plotelyje. Arba jeigu gyvena, tai ten šalia jam priveža, šalia to plotelio priveža avių, sustato, sako, va, valgyk. Bet jeigu tu valgai, aš tave nušausiu. Va. Nėra pasirinkimo. O kaip būtent galbūt žmonės šviesti, kokiais kanalais galbūt tas geresnis zoologijos sodas prisidėtų, kokios dar priemonės turėtų būti? Nežinau, iš tikrųjų. Anksčiau kažkaip galvojau, kad įmanoma pakeisti tos žmonės, įmanoma jiem papasakoti, įmanoma į galvas įdėti tas žinias, bet dalis iš tikrųjų nori ir šviečiasi ir priima tą informaciją, o dalis galvoja, kad yra jų gyvenimas ir niekas neturi teisės juos kištis. Ir jie vartoja, taip ir vartos. Jeigu jie naikino, taip ir naikins, ir jie čia yra valdovai, o tas stumbras ir tas vilkas turi eiti vėlniau. Viskas. Nes atrodo, yra daug dabar įvairiausių apžvalgos, bokštų, takų įvairiausių suformuotą. Ir edukacijų. Ir visokiausių lentų, kur gali pasiskaityti ir sužinoti daugiau. Bet vis tiek atrodo, tie ir takais vaikšto, žmonės su kavos puodeliu, išnekučiuojasi ir tiesiog galbūt geriausiu atveju pakvėpuoja grynesniu oru, bet nepajaučiu galbūt tos tikrosios gamtos. Gal, bet aš matau čia toj vietoj kažkiek tai ir teigiamų poslinkių, nu, bent jau išeina į gamtą, tai jau čia yra didelis pliusas, bet domisi daugiau ir tie visi nacionaliniai parkai ir regioniniai parkai, ta prasme, jie organizuoja visokius žygius, jie tuos būtent tuos renginėje stendus, takus ir taip toliau, organizuoja žygius, kur žmonės dalyvauja ir dalyvauja pakankamai nori ir kiekvieną kartą vis daugiau. Ir su šeimom, ir su vaikais, tai tie dalykai džiugina. Anksčiau tokių dalykų nebūdavo iš viso. Nu, nebūdavo ir pasilos, ir niekas nelabai ką darydavo. Manau, vienas irgi iš tokių pavyzdžių dar ne per seniausiai pasirodęs filmas Sengirė, kur sutraukė irgi nemažai žiūrovų. Taip. Pats iš tikrųjų nemažai žiūrovų, bet aš kaip žiūrėjau filmą, prie manęs šone moteris užmigo ir gana garsiai mėgavosi filmą po to. Bet irgi toks... Galbūt kažkam irgi, gal kas mažiau susipažinęs gamta, gal mažiau domisi, galėjo pasirodyti gana nuobodokas filmas, bet iš tikrųjų tokie vaizdai tikrai ne kasdieniai ten. Ne, nu, žmonės nori, kad būtų Holivudas, nori įpratę prie tos veiksmo privatę, prie spalvų. Veiksmo, kad kažką vytųsi. Taip, jam reikia kraujo, jam reikia veiksmo, jam reikia ten, nu, tada tipo ne gamta. Ne, gamta yra, vat, kur buvo pati, viena iš geriausių scenų, man pati geriausia scena Sengirė yra, kaip žiovauja miegapelė. Tai visas filmas telpa vatoj vienam miegapelė žiovulį. Tai visa gamta yra apie tai. O ten kažkur tai ieškoti kažko, tai kaip perelis kažką tai drasko, dar kažką tai, nu tai kasdienybė. Ir taip mes draskomės visą gyvenimą, o taip pat, kad ramiai pasižiovauti. Genialumas smulkmenose. Taip. Taigi, ačiū labai, kad užsukot pas mus pasidalinti savo ir fotografijos patirtimi, ir kaip gamtos mylėtojo patirtimi būtent, ir galim tik tai paskatinti visus išeiti į mišką ir tyliai pasižvalgyti po jį. Jo, ir ramiai pabūti, ir nieko nereikalauti iš to miško, tiesiog pabūti. Gerai, atsisveikinam tada su visais. Dar priminsiu, kad mūsų galite klausytis ir savo telefonuose, SoundCloud ir Spotify programėlėse. Užsukite į mūsų YouTube turinį, taip pat į Patreoną. Galite ten mus paremti ir pirmieji gausite prieigą prie turinio. Ir atsisveikinam su visais iki kito karto. Iki. Iki.